in dem Um der Magnet. Jėga. Ne? Įdomu, kas toliau. Jo, bet jie taip ilgai čia. Jo, girdėjau. Jo. Ir mes, aš galvoju, kas čia tokio, nesuprantu. Ar vandeniai kažkas leidžiasi, ar kažką. Nu, faina. Kas toliau įdomu, ne? Jo, kad jau tada viską žinojau, nes aš atsimenu visokio seritiškio kraštį, tai mes ant krepšį viską dėl. Tai žmonės, miškuose nusileidė, kiek jie. Būtų čia suomiai, ten pas juos aikštelė. Baigėsi ir bandau, reikia kanistras. Niekada jokie iš jūsų kabinus iš jūsų, tai galvoju, kas tai smėgoti nebūtų. Aš irgi galvoju, aš galvoju, kad kas ką nors gramdo grindžių. Nu galvoju, sekmadienį, nu kam jau protas susimaišė dirbti. Dabar žiūrėkit, va čia palei tvorą. Yeah.
guli. Supratau, kas darosi, galvoju, čiut ne valandą kažkas asfaltą, asfaltą gramdo ar kokį kalą, kol ką ten jis. O, su duona druska, nu šaunoli. O čia tai, o čia tai sutikimas. Nebuvo vėjo, nebiškai. Medavėm nuo 7 valandų, nebuvo. Ant miško stovėjo, stovėjo. Pakylai vėjo. Nebuvau matęs. Tai lėktuvai yra trasa.